Kristina Statkutė irgi, jinai, reiškia, lyg tai anksčiau yra dirbus daugiaus tokia, buvo pasirinkus irgi laikraščio tematiką lyg tai. Jinai ne video darė darbą anksčiau, bet tokia laikraštienos, kaip mes sakome, medžiaga, jinai norėjo vat, kažkokia tai instaliacijas bandė daryti ir vat, kada pradėjom tą tyrinėti, kas jai būtų įdomu, kokia struktūra, tai iš to laikraščio ir išėjom, kadangi medžiagos turėjo ir tada vat, nu, aš pasiūliau koležinę techniką. Pradžioje gal suradom tą tokį siužetą ir kadangi, žinot, jeigu gerai pavartyti laikraščius dabartinius, praktiškai didžiausia ta tokia tema yra ta migracija. Migracija iš Lietuvos ir kartu tas istoriškumas ir vat irgi taip pat buvo iš tą idėją per moters personažą, per jos tą kelionę, kuri anksčiau migruodavo, žinot, ir anais laikais, tais vadinamais, iki sovietinių laikų, didelė masė žmonių, Amerika, Vokietija. Ir gavosi tokia paralelės, kad ir dabar, ir pasirinko, reiškia, tą tokią stopkadrį animacinę, koležą, ir nebuvo į lengvą, buvo irgi tokia situacija, kada irgi jau buvo tokia riba. Taip, bet tas yra ir įdomu su studentais dirbti, kad jie supranta, kad nėra lengvas pažaidimas, kad jeigu įlendė į šitą tą struktūrą, tai turi ją išlaikyti ir jau, kaip sakyti, ar ten tau daug darbo, ar ten nemiegi per naktis, ar kaip jau čia, niekam neįduoma. Ir šiuo galutinis rezultatas, žiūrėjau, sėk vertina jisai to prakaito, to skausmo nemato. Ir užtat, reiškia, tokia gan rimtas ir studento yra toks nu, reikalavimas, gal mūsų ir dėstytojų. Bet vat, kaip matot, yra dar vienas momentas, jie mato ir praeitų, ir dar senesnių studentų darbus, ir jiems toks irgi dalykas pasitemti ir ne išlaikyti tą tokią gerą katedros, sakykime, įvaizdį, kuris vat, matot, karts nuo karto jisai pasirodo visokiuose renginiuose ir jis nėra blogas, yra geras. Jo labiau, kad ir dėstytojai dirba iš tos pačios dailės akademijos ar ten iš kokios Anglijos. Taip pat su Statkutke buvo taip ir ta tema, vat, nežinau, kiek jūs čia paliesi toliau toje laidoje, bet tikrai keista, kad būtent šių metų labai daug emigracijos problemų ir gražių kitų filmų buvo ir ne tik filmų. Taip netgi juokiamės, kad gavosi čia net trečdalis darbų apie Lietuvos emigraciją. Reiškia, jaunimui labai aktuali ta tema.